meno pradžia ir tai, ką mes vadiname menu, atsirado iš kultinių dalykų. Egzistuoja toks pasakojimas, kurį labai mėgo Aristotelis apie gydytoją Alkmajoną, kuris teigia, kad žmonės miršta todėl, kad nesugeba sujungti pradžios su pabaiga. Tai šiuo atveju mitas atlieka tą pradžios ir pabaigos, tos bedugnės įvykos judesi. Žmogus, matydamas savo pasaulyje radikalius plyšius, matydamas, kad jisai pats yra baigtinė būtybė, kitaip sakant, suvokdamas savo mirtingumą, įsisąmonindamas jį, pradeda su tuo kažką daryti. Mirtis jį įkvepia kurti. Iki šiol daugelis įtakingų kūrėjų ar estetikos autoritetų, literatūrologų, menininkų galvoja, kad meno kūrinys yra tiek meno kūrinys, kiek jame yra mitiškumo ar mitologiškumo. Čia galbūt Borgesas literatūrai būtų pavyzdys, kuris kūrė tokius modernius ar postmodernius mitus. Senovės graikams tai, kas mene yra labai svarbi kategorija, tarkim, grožio, jinai yra neatsiejama nuo tos ir grožio, ir gėrio, ir tiesos, tas kosmos, kas jiems yra jų graikų tikrovė, jų graikų pasaulis, tai jis yra ir teisingas, ir tikras, ir geras, ir gražus. Grožis, čia tas graikiškas kalokagatijos principas, kad grožis ir gėris yra neatsiejamai susiję, tai vadinasi, blogas ar nešvarus ar susijaukęs žmogus negali patirti grožio ir jam meno kūrinys, kuris spinduliuos grožį, bus nebylus, jeigu jisai pats nebus pakankamai tyras suvaldyto emocijų, suvaldyto aistrų. Grožio kategorija, taip? Estetikoje, tokiai klasikiniai estetikoje, jinai įsitvirtino palengva, kaip ir kitos kategorijos, tarkim, tobulumo, saiko, harmonijos, dermės. Iš esmės ir renesanso ir viduramžių estetika vis dar kalba apie estezės, tai yra apie jausmų ir pojūčių filosofiją, kuri apmąsto kiek tie pojūčiai ir jausmai atitinka esencialistinė žmogaus vizija, atitinka tai, kas laikoma tiesa ir kaip tuos du dalykus, pojūčius ir tiesą, būtų galima suderinti. Taigi, ta senoji estetika iš esmės buvo susieta su patirčių apmąstymu, bet kita vertus, tos patirtys buvo apmąstomas tokiu holistiniu ir esencialistiniu požiūriu. Mūsų laikmetį daug kas kinta ir mes kalbam dabar apie taip vadinamą neklasikinę estetiką, taip, kurioje daug kategorijų, mano paminėtų ir nepaminėtų, jos įgyja tam tikrą sąlyginę reikšmę, taip, tampa relatyvesnės, labiau ir labiau relatyvesnės. Vėliau vis dėlto atkreipiamas dėmesys, kad meno raida nesutampa su pačios estetikos požiūriais, o ypatingai jau prieš antrąjį pasaulinį karą ir po jo atkreipiamas dėmesys, kad estetika kaip estezis, kaip apmąstymas juslinių ir jausmų patirčių yra kur kas platesnis dalykas nei disciplina estetika. Ta estetika peržengia savo ribas, kurie apmąsto, sakytumėme taip, normaliems arba įprastiniams žmonėms neįmanomas, neįsivaizduojamas patirtis, aklųjų patirtis, neįgaliųjų patirtis, arba peržengia įvairias obsceniškumo arba dorumo, moralumo ribas, įvardindama visai kitokius patyrimus. Tada estetikos objektu tampa žiaurumas, skausmas, skausmo paletė, šlikštumo paletė, nusistebėjimų paletė. Aš manau, kad šiuo laikinio meno terpė yra labai daugeliu atžvilgių marksistiška. Iš tikrųjų, šiuo laikinis menas kelia savo tokius tikslus kaip
jautrus socialinės tikrovės fiksavimas, ne vien tik tai gražiųjų aspektų išryškinimas, bet ir kritika. Freudas irgi daug ko panašus į marksistinę estetiką, kad tai labai daug siejasi su praksis. Ir tas grožio ir meno santykis, ar grožio statuso mene santykis taip pat pasikeičia, sako, kad sąmonė yra tik fasadas. Ir šitas gražiai sutvarkytas pasaulis yra tik fasadas paslėpti šitams gelminiams kontroversijoms. O įvairiems pasamoningiams impulsams, sako, žmogus tai yra kryžkelė, kur susitinka lytinis instinktas ir mirties instinktas. Aiškia, du labai galingi, bet nebūtinai labai gražus instinktai, kurie gali atrodyti siaubingi ar net šlykštus. Buržuaziniai moraliai, lytinis instinktas ar jo freudiškas išviešinimas sukėlė šoką. Juk dabar viena iš pačių įdomiausių literatus dominančių, teatrą dominančių problemų. Tai yra patologija. Bet kita vertus, kai tai pradedi galvoti, kas yra patologija, tai šiuo metu mane tai ypatingai tiesiog kelia nuostabą man pačiai. Žodžiu, toks aklumas, kodėl tu anksčiau šito nematai. Pats žodis jis kažką reiškia. Patologija, ir jeigu taip atrodo, kad mes, vat, kai klausom patologiją, tai būtinai kažkokia liga, bet iš tikrųjų tai yra pasos logija, tai yra aistrų logika. Aistrų logika ir tai, kad menininką domina aistrų logika, tai nieko keisto, kitaip ir būt negali. Iš tikrųjų, neišvengiamai pripažint tektų, kad vergai nesigrožėjo meno kūriniais, nes jie tiesiog neturėjo tam laiko. Ir antikoje fizinis darbas buvo visada su panieka nustumiamas į tokį žemiausią statusą ar žemiausią rangą turinčių socialinių sluoksnių kontekstą, aplinką, kad vergai dirba fiziškai. O tokio meno kūrinio grožio išgyvenimas tai yra laisvojo žmogaus rytis. Ir tas masių maištas, Ortegos y Gaseto žodžiais kalbant, kuris vyksta vėlyvoje modernybėje, kartu su industrinė revoliucija, kai išlaisvinama tarsi išlaisvinamas žmogaus laisvalaikis, žmogus turi daugiau laisvo laiko, nes mašinos atlieka daugiau darbo. Elitas ir masės geriausia, produktyviausia buvo lyginamas tuo metu, kai dar rašė Jose Ortega y Gasetas arba Elias Canetti, kad tai yra tuo metu, kai buvo aiškiai apčiuopiamos proletariato masės, kurios jau pabudo estetiniams ir meniniams reikalavimams ir kurioms jau buvo pradėtas kurti agitacinis menas ir kaip pat šios proletariškos masės dar egzistavo. Tai yra tuo metu, kai funkcionavo didžiulės gamyklos, fabrikai ir kai tos masės buvo apčiuopiamos, jų judėjimas buvo matomas ir tada toms masėms galima buvo skirti vienokį arba kitokį meną, formuoti pagal jas prospektus, architektūrą, arba kurti vizualinį agitacinį propagandinį meną, arba integruoti į tą agitacinį meną vienus ar kitus liaudies meno elementus. Ir tuo metu, žinoma, buvo galima kalbėti ir apie elitinį meną, kuris bandė atsiskirti arba radikaliai išsiskirti nuo to, kas yra skirta šitoms proletariškoms masėms. Net ir tie sluoksniai, kurie buvo laikyti žemiausiais, jie įgyja tam tikro laisvo laiko, kurį reikia kažkaip tai prasmingai, kultūringai struktūruoti. Atsiranda, reiškia, meno masėms ir meno elitui priešą diskusiją. Atsiranda meno, kuris turi socialinę misiją, ne vien tik nesuinteresuoto malonumo, bet meno, kuris dar turi socialinį uždavinį, sakykime, keisti pasaulį. Tiek kultūros kūrėjai, tiek kultūros vartotojai, taip, turintis reikmių, jie susisluoksniuoja faktiškai į tam tikrus sluoksnius. Tai galima kalbėti apie elitinį sluoksnį, tiek reiškia kūrėjų kultūros, tiek
tie, kurie domisi kultūra, taip yra kažkoks tai elitas. Yra ta vadinamoji, tas vidurinysis sluoksnis, taip, vidurinysis sluoksnis. Ir, reiškia, ir tas žemiausias sluoksnis kartais netgi su tokia sąvoka siejama su liumpeno kultūra, taip. Ši sąvoka elitinio ir masinio meno atgyvena bent jau nuo 70-mečio vakaruose ir po nepriklausomybės atgimimo, po nepriklausomybės atgavimo Lietuvoje. Tai yra tuo metu, kada formuojasi visai kito tipo masės. Jeigu ankstesnės masės gamino fabrikai, tai šiandien masės gamina supermarketai, gamina didžiulės parduotuvės ir būtent šiandien yra gaminamas vartotojas, o ne gaminamas gamintojas. Elitinis menas, ne elitinis menas. Mano galva nėra tokio dalyko. Nesakysim, žmogui, kuris nekuria, galbūt jisai mitologizuoja tai. Sakysim, kritikai ar žiūrovai, ar stebėtojai, ar klausytojai, jie mitologizuoja, nes jiems tai atrodo, kad didelis įvykis, nes jiems kažką tai reiškia tai gyvenime. Kūrėjai pačiam nėra jokio mito. Ir aš nemanyčiau, kad, sakysim, koks Leonardo da Vinci buvo geresnis menininkas negu Rytis Cicinas. Aš nemanau, kad jisai galvoja, kaip čia aš dabar sukursiu kažkokį tai monumentalaus kažką ir įvykingą. Manau, kad jį motyvavo iš esmės tą patį aistrą. Išreikšti save ir parodyti, kaip aš mąstau. Vartotojas, masinis vartotojas laipsniškai ima kisti, todėl kad ir vakaruose, ir Lietuvoje tas masinis vartotojas vis labiau skaidosi į vairias bendruomenės, socialinės grupės, kurios jau savo ruoštų turi specifinius poreikius, nors jie ir išlieka vartotojais, taip pat meno vartotojais, tačiau pats jų vartojimas, jų stilistika, jų emocinės patirtys, jų skonis ir stilius nuolatos kinta ir diversifikuojasi. Ir tada laipsniškai išnyksta ir būtinybė supriešinti elitinį ir masinį meną. Nes tada kiekviena socialinė grupė ar stipresnė bendruomenė, stipresnė subkultūra ar religinis sąjūdis, apskritai kažkokių tai menininkų grupės, įgyja savo skonį, specifinį skonį ir stilių. Jeigu tuo metu Mocartas būtų gyvenęs tokiam sąlygom kaip mes dabar, kada iš esmės dainuoja kas nori, groti gali kas nori, didžėjai niekad nepažinę natų, niekad negroja jokių instrumentų, tampa kultiniam asmenybėm. Roko grupės, kuriams užtenka 5 akordų, tampa kultiniam asmenybėm. Ir taip toliau. Taip kad jeigu jis turėtų tokią konkurencinę aplinką kaip mes dabar, neaišku, ar tas Mocartas būtų šiaip likęs ir kas nors jį prisimintų, nes galbūt būtų kitas kažkoks taip bičas, kuris galbūt būtų kūręs ne taip įdomiai, bet būtų labiau žinomas dėl savo genijo būdo, būtų labiau išpramintas, sukurtas, labiau paversas legenda. Sakysim, kurie ateina iš tų laikų, tai dažnai tiesiog apgauti daugeliu atveju mitais. Aš nesakau, kad tai ten buvo negenialūs žmonės ar netalentingi. Žinoma, talentingi ir labai genialūs, bet sakysim, aš to labai nesureikšminčiau. Studentams kalbam tokias klasikinės tiesas ar chrestomatinės apie tai, kad ontologinis meno ir meno kūrinio statusas į antikinėje filosofijoje arba visų pirma platonizme yra labai žemas. Meno kūrinys, kaip mes sakom, yra atspindžio atspindys. Yra dieviškosios idėjos, tai yra idealybės sfera, kuri yra pasiekiama tik tai mąstymu, visų pirma filosofiniu mąstymu. Po to yra daiktų sfera, kur jau turim daugį, tam tikrą daugį, nepaisant to, kuri vienyje priklausimas idėjoms. Sakykim, visada pavyzdys yra stalas, nes prie jo sėdi mąstytojas. Stalų gali būti įvairiausių, juos vienyje idealioje sferoje stalo idėja. Bet jeigu menininkas vaizduoja stalą kūrinyje,
sakykime, tapybos ar netgi skulptūros kūrinyje, jisai mėgdžioja atspindį, idėjos atspindį. Naturalistinis menas, kuris sutelkia savo dėmesį ties šiapusės tikrovės daiktais, iš tiesmės tampa svarbus beveik tik tais flamandų meno tradicijai su visais natiurmortais ir kitais dalykais. Galbūt jau toks paradoksalus meno suvokimas išryškėja kokio nors Karavadžio darbuose, kurio kritikai sako, kad jie atpažįsta ten visokias jo sugulovės ir turgaus senius, ar ten prostitutės nekaltos mergelės Marijos veido bruožas. Čia atsiranda ta įtampa tarp to, kas yra vaizduojama iš tikrųjų ir to, kas yra reprezentuojama ir ką žiūrovas mato. Ar ne, kai tu žiūri paveikslą, jame po jo parašyta, kad yra švenčiausia mergelė Marija, bet tu aiškiai matai, kad tai yra turgaus prostitutė, su kuria Karavadžio pasgulėjo, tai esi dvilypiai situacijai. Atrodo, kad tarsi tai turėtų būti kažkoks transcendentinis kanalas, pretenzija yra tokia, nukeliauti į anapusybę, bet tu aiškiai jauti tos šiapusės tikrovės kažkokią fragmentinę atplaišą, kuri tau neduoda ramybės. Tai aš manau, kad būtent tai ir kritikavo Platoną. Iš tiesų tas platoniškas prakeiksmas niekada nepasiekti tikrovės yra nuolat atspindimas ir pajuokiamas šiuolaikiniame mene. Tie, kas žiūri Simpsonas, Homeris Simpsonas nuolatos atsiduria platoniškoje dilemoje, kada virš jo galvos pasirodo vieni ar kiti idealai ir įvaizdžiai, ir kurie niekada netitinka arba juokingai yra paverčiami ir adaptuojami toje amerikoniškoje tikrovėje. Platonas buvo bet kokio avangardo ir modernizmo priešas. Jisai ieškojo mene praktiškumo, tai kas suteiktų valstybei tvirtą pamatą. Filosofija kaip tokia be abejo čia yra visai nesusijusi su menu, jinai, sakykime, yra visai kitur. Ji masto esmės, o menininkas mėgdžioja paviršius. Dabartiniai menai, man akivaizdu, jie darosi mažiau imitaciniai, mažiau imituojantis tikrovės reiškinius, bet jie priklauso kūrybos sferai. Kas yra įdomiausia visoje šitoje postmodernistinėje estetikoje, tai būtent savotiškas nutolimas nuo klasikinio paveldo. Aš iš vis nelabai tikiu kažkokią vieningą ir esančią realybę, kurią jinai gal ir yra, bet ne mums apie ją spręsti. Ir jokių atveju, netgi vat, mūsų pokalbį ar tenais, bet kurioje gyvenimiškoje situacijoje nėra to objektyvumo. Jisai taip kaip nėra dokumentinio kino, kaip po tokio, kuris yra būtent dokumentas. Nu, kažkokia prasme gal yra, bet nerealybės, netikrovės klausimas čia. Nes kiekvienam yra sava istorija ir kiekvienas savaip mato bet kurią esančią situaciją. Nesvarbu, kur gatvėje, namuose, lovoje, miške, kur jisai bebūtų žmogus. Virtuali tikrovė yra lygiai tokia pati, kaip ir nevirtuali tikrovė. Jo, tu gali atskirti, bet tarpusavyje šios tikrovės taip sąveikauja, jos tampa taip organiškai susiliejusios, kad iš principo virtuali tikrovė ima įtakoti tai, ką formaliai mes vadiname nevirtualia tikrovė, ir tada jau nebeįmanoma atskirti, kas yra vaizduotės veikimo sfera, kas nėra vaizduotės veikimo sfera. Mes skaitom pasakas ir tuo metu, būtent tose sąlyginumuose mes jas priimam kaip tikrovę. Užduotose, reiškia, jeigu subyra užduotosios sąlygos, tai tada jisai subyra visas tas kūrinys, nesvarbu, kas tai bebūtų. Jie nebegalima priimti, aiškiai, tie sąlyginumai, jeigu jie yra pažeidžiami viduj to darbo, tai tada jau nebesupranti. Jeigu jie išlieka, tai lygiai kaip pasakojai, kaip gyvuliukai šnekasi tarp savęs, mes labai ramiai tą priimam. Mes galim tą priimti kaip realybę. Štai dėl to ir nelabai aišku, kur jinai tiksliai baigėsi, liktai nerealus dalykas ir kuris prasideda vadinamasis realus.
nuo kurio momento. Aš niekada nesistengiau to iš tikrųjų sugalvoti. Nu, esu galvojau apie tai be abejo, bet matau, kad to nu, nėra tokio dalyko. Yra tikrovė apibrieštose sąlygose. Pasaulis tampa, mano akimis, tokiu MTV kanalu, kai ne tik vaizdas ima dominuoti, bet vaizdo, judančio vaizdo sintezė su garsu. Dabar pasaulis jau yra nebe žurnalų, laikraščių, fotografijų ir netgi pirmųjų kinų pasaulis, bet tas, kuris internetų portaluose tave pasitinka video naujienomis. Tai skaityti reikia vis mažiau, bet vaizdas ateina pas tave ir kartu jisai kalba. Mano suvokime, tarkime, mano aktyvumo koeficientas tampa vis mažesnis. Už mane ima suvokti pati tikrovė, jinai man pati siūlosi. Tai čia estetika šitoje vietoje vaidina radikalią reikšmę. Man pasakė prodiuseris, kad Amsterdame, kad filme, aš jam parodžiau kažkurią ištrauką iš filmo, jis pasakė, negali būti kine kadro ilgesnio negu 7 sekundės. Todėl, kad psichologai paskaičiavo, kad jeigu jis ir ilgesnis negu 7 sekundės, žiūrovas būtinai perjungs su to distanciniu pulteliu, jis būtinai perjungs kitą kanalą. Žmogus ateina į kiną, jeigu jisai matė ten, kadangi užtvindyta yra, reiškia, daugmaž stabiliai vienoda amerikiečių produkcija, kino teatrai visur, visam pasaulyje, nes jie tiesiog turi tokią galimybę. Tai žmogus laisvalaikį praleist ateina ir laukia va tokius papasakotos istorijos, kur tiesiog jį, reiškia, jam papildomai duotų tokių, kaip pasakyti, gyvuliškų tokių paerzintų jį, reiškia, sudirgintų jo, išmestų adrenalino kiekį kraujo, nu, tai toks vat. Ir jeigu tas nevyksta, jeigu jam reikia galvoti, jeigu jisai jam nepaaiškinama, nu, suprantat, jis pradeda siusti, nes jisai niekur dėtis negali, iš tikrųjų, yra, mes netgi mastom ir įsivaizduojam vaizdu, nuotrupom gabalais visokiais vaizdu ir garsu, reiškia, tai yra mūsų pagrindiniai jutimai, kurie mąstyme dalyvauja. Ir jeigu jisai juodoj salėj vaizdas yra užduotas ir garsas yra užduotas, tu nieko padaryti negali. Tu negali, nu, iš esmės nieko prikurti. Sakau, kinu, aš manau, kad reikia tikėti. Reikia kažkaip suprasti, kad jisai yra žymiai platesnis, savarankiškesnis, negu kartais mes galvojam. Ir žiūrovų reikia pasitikėti taip pat. Nebūtinai jam reikia visą laiką mėtyti jaukus, nebūtinai mėtyti tas, reiškia, morkas, kad jisai išsidėtų 1,5 valandos. Aš manau, kad žiūrovas turi tą sugebėjimą išbūti ir būti ir išgyventi. Dabar, aišku, tas darosi labai sudėtinga. Dabar, aš žinau pagal savo patirtį, jeigu mano kompiuteris neužsikrauna, kraunasi ilgiau negu 3 sekundės, mane tas meta į tokį gilę egzistencinę neviltį. Tai ko gali norėti žmonių, kai jiems pasiūlai tiesiog pabūti 10 minučių ar 20 minučių. Tai vat, mes išgyvenom iki tiek, kad dabar yra 7 sekundės yra mūsų galimybių riba. Arba apie mus taip galvoja, kad vat, tai mes esam tokie, kuriems 7 sekundės. Tiesiog nėra nei žmonių tam jokių, ne tik kad režisierių, bet nei aktorių, nei personalo tiek nėra, kad taip galima būtų gaminti viską atiduodant, reiškia, nu, po maksimumą bandant išpešti iš bet kokio ten istorinio siaubo filmo, nesvarbu. Štai tiesiog yra mušama tas lygis į vieną, išlyginamas, išplojamas, kad, ne, kad būtų pastoviai tas, maždaug tas pats, kad žmogus nesikeiktų, reiškia, ir nepriprastų. Ir jisai pripranta. Iš tikrųjų, ką
rodai, ką pateikiai, tai žmogus ima ir pripranta. Kino menininkas, kurdamas filmą, jisai visą laiką tikisi, kad tai gali būti šedevru. Ir tai gali būti prisiminta po 20, po 30, po 50 metų. Ir tai galėtų tapti genijumi. Televizijos žmogus žino, kad to niekada nebus. Nes kas savaitę tu turi paruošti laidą. Kai kurios laidos iš viso eina kasdien, kasdien. Tai apie kokį mes galim kalbėti įprasminimą, įdirbį, stengimąsi. Ta prasme, apie kokį mes galim kalbėti sielos atidarymą, jeigu tai, tai yra tiesiog tampa tavo darbu kas savaitę padaryti laidą. Tai netaps nei meno kūriniu, nei įvykiu, nors jis gali būti iš tikrųjų labai gera. Kai kuriais aspektais, pavyzdžiui, sakysim, gera laida gali būti tokios pačios vertės kaip ir meninis filmas, sakysim, kai kurios laidos, tam tikro žanro. Bet tu žinai, kad jis vos tik tai baigėsi, praėjo titrai, praėjo reklama ir visi ją pamiršo. Menas virsta tam tikrą manipuliacijos formą ir politikoje, ir socialiniai plotmiai. Menas šiuo požiūriu praranda ir savo taškus. Šitą procesą mes vadiname subanalėjimu. Tai, ką mes matome televizijoje, ar ne, tai yra daugybė tūkstančių kopijų ištražuotos įvairiausiais pavidalais artefaktų įvairios variacijos, kurios iš principo nebegali būti jau įvertinamas kažkokiais kokybiniais standartais, net nebėra to prasmės daryti. Bet jos turi labai aktyvų poveikį sąmoniai, kuris susijęmas su tam tikra kapitalizmo logika, ta prasme, su pirkimu, pardavimu. Kaimo žmogus, likus mažam kiekiui židinių, bibliotekų, taip reiškia, kultūros namų, taip, vat jis iš tikrųjų jau sugamtiškėja prastai šito žodžio reikšmė. Čia yra toks dramos ir nevilties pajautimas, kadangi jam atlieka vienas langas ir pagrindinis, tai būtent kas? Televizija. Televizija. Jam atrodo, kad vat, kaip televizija, ką daro, ką šneka, tai taip pasaulis tarsi ir egzistuoja. Kalbant apie teliką, sakysim, galima pasakyti, kad daugelis žmonių, kurie ten dirba, jie supranta, kad daro nesąmonės. Tai yra dievaži. Tai yra labai naivu galvoti, kad, sakysim, daugelis žurnalistų arba ten šiaip televizijos laidų vedėjų nesuvokia, kad daromės šūdą šiaip realiai. Jie tai suvokia. Bet darydami šūdą, jie užsitikrina savo pragyvenimą. Labai elementarų žmogiški dalykai. Tai yra ne tik savo šeimos, savo vaikų, savo giminių ir taip toliau. Jeigu pasaulis būtų toks tobulas, kad viskas, už viską būtų mokama, kas yra prasminga, tai mes būtume didelį visuomenę. Deja, kaip mes matome, kad labai dažnai mokama už tai, kas neprasminga. Kas neturi reikšmės, kas tiesą sakant neturi vertės. Kaip televizijos visos reikalauja, kad tai kuo primityviau, grubai kalbant, kuo durniau, tuo jiems geriau. Kodėl? Sunku pasakyti, bet taip yra. Nes ten yra ir to pačio tos pačios rinkos reikalavimai. Tarkim, pasaulyje sukasi keurą parą, ne vienas tūkstantis telekanalų. Ir nesvarbu kokį darbą atlikti ten valandos apimties vaizdo, tam reikia daug, daug laiko, iš tikrųjų, daug laiko, energijos, pinigų. Ir tiesiog yra tam tikras lygis, iš kurio negali ir leisti, kad išsimuštų, nes jie sugriaus supratimą tiesiog. Žmogaus, kuris grįžo namo, pasiėmės dešos gabalą ten. Dektinės atsisėdo, nu čia ką nors pasižiūrės, reiškia. Ir jeigu staiga įkiš ką nors realiai, netgi jie, pagal jų supratimą, labai gero, tai dalis žmonių paskui
kitą vakarą sakys, palauk, čia kažkaip tai dabar blogiau jau, kodėl čia taip dabar yra. Mano filmuose tai, aš manau, yra priešprieša tokiai televizijiniai estetikai. Aš manau, kad kaip pasipriešinimas tam būtent yra atsisakymas informatyvaus kadro ir atsisakymas sukišti per kažkokį tai tam tikrą, reiškia, tam tikrą laiką, tam tikrą kiekį informacijos. Arba atsisakymas paklusti tam tokio distancinio pultelio principui. Man greičiausia, kas ateina į sąmonę, tai vaizdas. Ne tai, ką aš išgirdau, ne tai, ką perskaičiau. Tai greičiausia, aš tai suvokiu. Ta prasme, informacija pati greičiausia. Pažiūrėkite daugelis televizijos laidų. Sakysim, peržiūrė televizijos laidą ir nu, tengi nematai jokios prasmės. Nei tave supažindino su kažkuo tai nauju, nei ką nors naujo sužinojai, nei ką nors pakeitė tavo požiūrį, nei ką nors suformavo tavo charakterį, nei kažkas tai išdėstė kažkoje naują filosofinę mintį. Ne, tiesiog tu spoksojai, nes viskas gražu. Tai iš esmės mus žudo, ta prasme, visas dabartinės technologijos mus žudo vaizdais šiaip realiai. Nes mes tingim klausyti ir mes nelabai suvokim, kas yra tyla. Šiaip taip, kad čia yra natūralu, manau, kad žmonės tai keičia ir natūralu, kad mes tai gaudom.